Penktadienio info studijoje žiūrėkite. Šiauliuose vieši Danijos ambasadorius, kalbama apie galimas skandinavų investicijas mieste. Šiauliai ėmėsi eksperimento, lauko kavinės liks veikti per visą žiemą. Lietuvoje jų nieko nebestebina tradicija prieš Vilnių švęsti Helovyną. Jie ypač patinka jaunimui. Sveiki, gyvi Šiaulių televizijos eteryje, jau paskutinės šios savaitės naujienos. Apie Šiaulių miesto dviračių infrastruktūros vystymo projektus ir kitas iniciatyvas šiandien kalbėta didžiausioje Pabaltijos šalyse dviračių gamykloje. Būtent čia savo vizitą pradėjo Danijos karalystės ambasadorius Lietuvoje. Tvirtėjantys bendradarbiavimo ryšiai panašu leis pritraukti daugiau skandinaviškų investicijų į mūsų miestą. Šiauliuose šiandien viešintis Danijos karalystės ambasadorius Lietuvoje savo vizitą pradėjo apsilankymu didžiausioje Pabaltijos šalyse dviračių gamykloje. Ir rinkos inovacijų lyderius išsiveržusi Šiaulių dviračių gamybos įmonė, anot svečio, paliko išties gerą įspūdį. O kaip Danijos ambasadoriau, jį labiausiai džiugina užmėgstas tvirtas bendradarbiavimas. Iš pareigų pasitraukus beveik 20 metus Šiaulių dviračių gamyklai vadovavusiam vokiečiui įmonės veiklos valdymą perėmė investuotojas, būtent iš Danijos. Kaip Danijos ambasadorius pastebiu tai, kad ši gamykla yra puiki grandis tarp Danijos ir Lietuvos verslo. Aš manau, kad yra vienas iš gerų pavyzdžių, kad Lietuva ir Danija nuėjo ilgą kelią stiprinant draugystę. Kartu su Danijos ambasadoriumi gamyklą apžiūrėjęs ir naujausią elektrinio dviračio modelį išbandė Šiaulių miesto meras sako, kad draugiškas svečio vizitas, kaip tikimasi, turės ir naudos. Mat, į Šiaulius siekiama pritraukti skandinaviškų investicijų. Nes jos yra tai, ko Šiauliams ir Lietuvai reikia. Visų pirma, reikia to bendro supratimo, kas liečia žmogiškąsias vertybės, kas liečia mokesčių mokėjimą, verslo sąlygas ir tokiu būdu pradėsim žingsnis po žingsnio, suprasti, kasgi ta Europa. Investuoti į miestą žada ir dviračių kultūros formavimo Lietuvoje siekinti įmonė. Šiauliams prieš kurį laiką per 30 naujutėlaičių dviračių padovanojęs Baltic Vairas prasitarė ir apie galimas investicijas į miesto infrastruktūros gerinimą. Domimės, kaip sekasi, panašu, kad susidomėjimas yra nemažas. Patys mėgstam važinėti dviračiais ir matom, kad infrastruktūra Šiaulių galėtų būti geresnė. Todėl vienas iš tikslų ir šiandieną yra pakalbėti su meru, kaip mes galim prisidėti prie tolimesnės infrastruktūros plėtros. Ir galvojam, kad tie 30 dviračių tai yra tik tai bendradarbiavimo pradžia. Po vizito dviračių gamykloje, kur kalbėta apie Šiaulių miesto dviračių infrastruktūros vystymo projektus ir kitas iniciatyvas, Danijos ambasadorius išvyko į Chaimo Frenkelio viloje organizuotus Danijos verslo dienos renginius. Šiauliai ėmėsi eksperimento, miesto taryba nutarė leisti lauko kavinėms veikti ne tik šiltuoju metų sezonu, bet ir žiemą. Nors tokia tvarka galios tik metus, verslininkai atrodo patenkinti ir sako iškart skubėsiantys imtis lauko terasų įrengimo darbų. Tikimasi, kad toks pėsčiųjų bulvaro gaiminimo planas pavyks. Šiaulių miesto verslininkai lauko kavinės galės laikyti visą šaltąjį sezoną. Miesto taryba nutarė palaikyti tokį eksperimentą ir padėti verslui užsidirbti. Tuo pačiu taip tikimasi atgaivinti ir miesto centrinę dalį. Pasak Šiaulių savivaldybės architektų, lauko terasos privalės atitikti iki šiol galiojusius reikalavimus, taikomus laikiniems statiniams. Konstrukcijos turės būti lengvos be pamatų. Šis tarybos sprendimas tai yra tik tai skirtas metams, eksperimentinis, kaip meras minėja. Ir mano gilių įsitikinimų nieko kito kaip dabar neturėtų būti. Tik tai tie, kad reikėtų apspręsti, o kaip bus žiema su sniego valymu, kaip ta konstrukcija išlaikys tą sniego apkrovą ir kaip bus aplinka. Va, tai čia tik šitie dalykai. O jeigu bus, sakykime, noras kažką tobulinti išvaizdoj, tai bus atitinkamai reikalinga parengti schemą ir suderinti su visom institucijom, išskaitant kultūros paveldo departamentą. Tarybos sprendimu nuo šiol keičiasi įkainis už lauko kavinių plotą. Anksčiau per mėnesį už vieną kvadratinį metrą verslininkams teko mokėti apie 40 centų. Nuo šiol jie bus didesni ir diferencijuoti. Mes įvertinom tam tikrus kaštus ir visą kitą, irgi siūloma koreguoti kainas, kurios, tiesą sakant, akiplėšiškai tiesiog mažos Šiauliuose, lyginant net su kitais miestais, tame tarpe ir Panevėžiu. Siūloma diferencijuoti kainas. Jeigu tavo kavinė yra iki 50 kvadratinių metrų, tada mokėtum už kvadratą
eurą 20, jeigu tarp 50 100 eurų 50, na, jeigu virš 100 kvadratų, tada 2 eurus. Šiaulių verslininkai sako, kad yra patenkinti beveik 10-metį laukta tvarka ir galiausiai duotų leidimų lauko terasas laikyti apskritus metus. Kavinių savininkai sako, nebejojantys šio eksperimento sėkme. Miestiečiams per visą žiemą veikiančios lauko kavinės taps patrauklia atrakcija. Tad terasų įrengimo darbų ketinama imtis jau dabar. Tikrai žinau, kad gruodžio mėnesį, sakykime, kada mes iš tikrųjų turim pasipuošti, tai tikrai žinau, jeigu ta lauko kavinė bus, tai tikrai yra noras, galimybė pasipuošti. Sekantis žingsnis iš tikrųjų dabar, tai kitą jau dabar iškart važiuosim pas kauniečius ir eisim kauniečių pramintų taku. Jie mums iš tikrųjų pasakė, kaip tą daryti, kad mes galėtume atgyvinti visą miestą centrą. Ta prasme, mums, sakykime, įrankius davė, nu, miesto valdžia dabar, mums tik tai reikia patiems dabar susivieninti, apjungti verslininkus, rengti vasarą koncertus savaitgaliais. Lauko terasos prie kavinių galės stovėti ne visame pėsčiųjų bulvare, o tik nerekonstruotoje jo dalyje. Leidimas lauko kaviniai gali būti išduotas laikotarpį nuo vienos dienos iki vienerių metų, bet ne ilgiau nei iki kitų metų spalio 31 dienos. Vienerių metų terminas nustatytas siekiant įvertinti, kaip šis sprendimas veiks. Po metų prie jo vėl bus grįžtama. Vakar Šiaulių politikai svarstė svarbiausius tarybai pateiktus klausimus, nuo šiandien info studijoje svečiuojasi tarybos narys ir kontrolės komiteto pirmininkas Andrius Šedžius. Labas vakaras. Labas vakaras. Vakar nemažai diskusijų sukėlė biudžeto perskirstimas, išdalinti iš valstybės gauti asignavimai ir kai kurių programų lėšas. Vakar sakėte, kad pinigai yra nesutaupyti, o skolinti, kurie yra dalyjami kitoms miesto reikmėms. Žiūrėdamas į ateitį, matau didelės grėsmės, kuomet pagal naujai priimtus Lietuvos Respublikos įstatymus kitais metais valdybė iš tiesų nebegalės be to dėriškai skolintis ir galimybės paskolų iš tikrųjų labai stipriai sumenksta. O įvertinus 2014-16 metų Europos Sąjungos investicijų galimybės, iš tiesų mes negalėsime įvykdyti daug gerų ir labai reikalingų projektų, todėl kad neturėsime lėšų, iš ko galėtume prisidėti kaip savivaldybė. Tai yra daugeliui Europos Sąjungos vykdomų projektų reikia 15% turėti savų lėšų, tai yra savivaldybės lėšų, ir 85% dengia Europos Sąjungos projektai. Tai yra iš tikrųjų didelės sumos ir tai yra labai naudingos investicijos mums tuo požiūriu, kad, sakykime, vykdant projektus, didžioji dalis pinigų lieka vis dėlto mieste ir mes puikiai žinome, kad kiekvienas išleistas euras 50%, tai yra 50 euro centų, grįžta per mokesčius atgal į biudžetą. Tai būtų tikrai labai didelė ekonominė paspirtis tiek miestui, tiek ir galų gale pačios valstybės mastu. Ir įvertinus tai, kaip dabar neatsakingai yra elgiamasi su miesto biudžeto lėšomis, iš tikrųjų bijau, kad per ateinančius kelerius metus mes nesugebėsime įgyvendinti daugelį projektų, tai yra įsisavinti taip reikalingų Europos Sąjungos lėšų. Ir būtent vakarykštėje taryboje antrų klausimų sprendžiamas biudžeto perskirstimas buvo iš dalies ir, sakykime, klaidingai išaiškintas galbūt kitiem tarybos nariam, kurie neturi patirties su finansais, su ekonominiais rodikliais ir iš tiesų buvo teigiama, kad lėšos yra tiesiog perskirstomos ir neakcentuojant to, kad tai yra skolintos lėšos, tai yra nesutaupytos lėšos. Vienas iš tokių stambių projektų, kuris bus rengiamas, ruošiamas galbūt kitais metais, yra socialinio būsto plėtra ir čia reikės 15% savivaldybės prisidėjimo. Kaip galvojate, ar Šiauliai beturės lėšų tam, iš kur bus galima jų gauti? Na, kaip ir minėjau, kad tai yra viena iš didžiausių grėsmių, jog miestas nebegalės pasiskolinti pinigų ir negalės įsisavinti lėšų. Aišku, tie, sakykime, 5 milijonai, beveik 5 milijonai eurų, kurie yra skiriami Europos Sąjungos paramos iš, reiškia, 2015-2020 metų programos, tai iš tiesų yra, na,
didžiulė paspirtis, nes žinome, kiek daug žmonių laukia socialinio būsto mieste. Ir iš tiesų, ar jis bus perkamas, ar bus statomas, mes galim įsivaizduoti su, sakykime, šiandien dienos palyginamomis būsto kainomis, kiek galime nupirkti už maždaug 5,5 milijono eurų, reiškia, kiek galime įsigyti, na, sakykime, bent jau 2 kambarių būtų ir kiek šeimų galėtų būti aprūpintos socialinių būstų. Bet yra grėsmė, kaip jūs ir paminėjote, ta, kad valdybė neturės 15% reiškia prisidėti prie šio projekto. O tai vakar Šiaulių miesto tarybos posėdėje patvirtino ir meras, kad jeigu nebus pinigų, reiškia socialinio būsto programa tiesiog bus nevykdoma. Tai man labai yra skaudu, kada yra, na, taip abejingai reaguojama į, sakykime, žmonių problemas, į socialiai remtinų asmenų problemas, kuomet jie metai iš metų laukia su viltimi, reiškia, kada galės įsikelti į socialinį būstą, o, sakykime, politikai miesto ir šiuo atveju meras taip ciniškai išreiškia savo, na, galbūt poziciją, kad jeigu nebus pinigų, reiškia, ir nebus socialinio būsto. Mes turim dėti visas pastangas, stengtis, kad iš tikrųjų tos lėšos būtų sutaupytos, būtų atrastos biudžete. Na, valdantieji, akivaizdu, daro nemažai klaidų, bet vis tik bendrai žvelgiant, Šiauliai kaip atrodo, ar gerėja ta situacija, ar negerėja. Štai, pavyzdžiui, šiandien lankėsi Šiauliuose Danijos ambasadorius, kalbėta daug apie investicijas. Kokią perspektyvą matot? Na, iš tikrųjų, man ir pačiam teko bendrauti ir su ambasadoriumi ir dalyvauti konferencijoje pramonininkų organizuotoje, į kurią beje atvyko ir premjeras, ir dėl to mes turbūt turėtumėm jam būti dėkingi, nes iš tikrųjų tas dėmesys regionui yra labai svarbus. Bet iš tiesų, ekonominė situacija tikrai nėra pati geriausia ir pati nuostabiausia, nors aš ir pats esu iš prigimties optimistas ir stengiuosi daugiau tų optimistinių kalbų pasakyti, bet, na, žiūrint į, sakykime, realiją šiandien dienos, tai iš tikrųjų yra keli indikatoriai, kurie parodo apie, na, sakykime, verslo situaciją Šiauliuose, tai yra tuščios komercinės patalpos, tuščios prekybinės patalpos tiek miesto centre, tiek įvairiuose kituose miesto vietose ir rajonuose. Tai iš tiesų rodo, kad verslui nėra pati geriausia situacija šiandien ir tikrai yra kur pasistengti ir reikia dėti pastangas, kad iš tikrųjų, na, tas vartojimas galbūt vidaus, sakykime, gamybos ciklas iš tikrųjų atsigautų. Ačiū už pokalbį. Prašau. Toliau info studijoje. Kaip ir kasmet prieš lapkričio pirmąją padidėja vykstančiųjų į kapines srautai. Atsižvelgdama į padidėjusius keleivių srautus, įmonė Busturas koreguoja viešojo transporto darbą. Iki pat lapkričio 3 dienos didinamas 17 maršruto autobusų skaičius, o nuo spalio 31 organizuojami dar ir papildomi maršrutai. Gyventojai turbūt jau įsitikino, 17 numeriu pažymėtas autobusas važiuoja kur kas dažniau nei įprastai. Ir tai joks neatsitiktinumas, uždaroji akcinė bendrovė Busturas, kaip ir kiekvienais metais prieš vėlinės, atsižvelgdama į padidėjusius keleivių srautus, keičia viešojo transporto darbą, kad visi gyventojai patogiai pasiektų artimųjų kapus. Tiesa, be 17 autobuso padidinimo, nuo spalio 31 dienos iki lapkričio 3 organizuojami ir papildomi maršrutai. Spalio 31 dieną bus dar papildomi maršrutai organizuojami, Gitarių žiedas Donelaičio kapinės ir Ginkūnų kapinės Donelaičio kapinės, kursuos autobusas. Autobusai kursuos maždaug kas 20-25 minutės šitais nurodytais maršrutais nuo 9 ryto iki 18 valandos. Taip pat lapkričio 1, 2 ir 3 dienomis bus organizuoti šie papildomi maršrutai. Gitarių žiedas Ginkūnų kapinės, Gitarių žiedas Donelaičio kapinės, Ginkūnų kapinės Donelaičio kapinės.
Jais autobusai nuo 8.30 iki 18.30 kursuos dar tankiau, tai yra kas 10-15 minučių. Nepaslaptis, lapkričio pirmąją transporto srautai ypač suintensyvėja ir tai sukelia nemažai nepatogumų. Nėra kur pastatyti automobilio, susidaro spūstys. Todėl bus turo atstovų teigimo geriausiai išeitis tomis dienomis naudotis viešojo transporto paslaugomis. Didžiausias spūstis sudaro padidėjęs lengvųjų automobilių srautas, kuris juda chaotiškai, tai viena, tai kita kryptim, ir kuriuose netgi stringa ir viešojo transporto autobusai. Dėl to norėčiau pagituoti, kad autobusų bus pakankamai, vietos bus pakankamai, važiuos pakankamai dažnai. Palikit tas dienas automobilius savo kiemuose, važiuokit autobusais, ramiai su nuotaika aplankyti savo artimuosius, ramiai su nuotaika grįžti ir tiesiog tegul tas dienas būna ramesnės negu įprasta. Pasak įmonės vadovo, kai kurie maršrutai baigė sezoną, gatvėmis nebekursuos 5A, 17 ir 19 numeriais pažymėti autobusai. Lapkričio 8-oji paskutinė šių maršrutų darbo diena. Prie Šiaulių katedros suliepsnojo gyvybės medis, kurį iš žvakelių sudėliojo akcijos Renkuosi gyvybę dalyviai. Visoje Lietuvoje vykstanti akcija skirta prisiminti ir pagerbti kūdikius, kurie taip ir neišvydo šio pasaulio, jų mamos pasirinko daryti abortą. Tačiau šiauliečiai didelio susidomėjimo šią akciją neparodė, čia susirinko tik apie 20 žmonių. Daugelis sutiks, kad vaikai atneša į gyvenimo džiaugsmą ir pilnatvę, tačiau dėl užklumpančių sunkumų dažnai iš į pasaulį besibeldžianti gyvybė taip niekada jo ir neišvysta. Vien praėjusiais metais Lietuvoje nutraukti neštumą pasirinko daugiau kaip 5000 moterų. Todėl jau ne pirmus metus visoje šalyje vyksta akcija Renkuosi gyvybę, kurios metu visi norintys gali uždegti žvakelę ir taip prisiminti bei pagerbti negimusius kūdikius. Šiauliečiai taip pat rinkosi prie Šiaulių katedros, kur iš degančių žvakelių sudėliojo simbolinį gyvybės medį. Šį vakarą visa Lietuva susirenka maldai ir prisimena tuos vaikučius, kurie negalėjo ateiti į šį pasaulį dėl to, kad tėvai jiems neleido ateiti. Tai šitą skausmą prisimindami šiandien visoje Lietuvoje susivienyje žvakučių tūkstančiai, kurie primena tuos vaikučius, kurie troško ateiti į pasaulį, bet negali. Ginekologai neslepia, kad oficiali abortų statistika netitinka realybės, nes iš tiesų šis skaičius gerokai didesnis. Ne visi abortai registruojami. Moteris tokį sprendimą priima dėl labai įvairių priežasčių. Lieka vienišos, jau turi vaikų ir bijo, kad nepajėgs dar vieną išlaikyti, nes jaučia pasiruošusios gimdyti, bijo, nes yra nepilnametės. Ginekologai neretai bando atkalbėti moterį nuo lemtingo sprendimo. Todėl, kad esu gydytoja ginekologė ir žinau, kiek yra nužudoma tų negimusių vaikelių. Ir man jų labai gaila. Aš visada savo pacientės noriu atkalbėti. Ir man kartais pasiseka. Paskui jos ateina padėkoti, man atneša vaikutį parodyti, kurį aš išgelbėjau. Sako, daktarė, va čia tas vaikas, kurį jūs išgelbėjot. Todėl ir atėjau. Nors abortų tema visuomenėje ypač aktuali, šiauliečiai didelio susidomėjimo šią akciją neparodė. Čia susirinko tik saujelė žmonių. Organizatoriai svarsto, kad taip nutiko ne tik dėl akcijos viešinimo trūkumo, bet ir dėl žmonių abejingumo. Galbūt dėl to, kad tik tai 2 metai ir nėra didelio finansavimo, kad būtų skirti daugiau lėšų visam tam. Tai kaip galime taip sukame? Kam nėra lėšų? Žvakutės žmonės nešėsi patys. Nuo Baltai organizacijos, Baltai juoda organizacija skyrė ir šeimos centras, o daugiau kas atsinešė tiek ir yra. Lietuvoje ši akcija vyksta jau ne vienerius metus, tuo tarpu Šiauliuose tik 2 kartą. Tiesa, praėjusiais metais sulaukta didesnio šiauliečių susidomėjimo. Lietuvoje prigijo atrodytų mūsų kultūrai svetima tradicija – prieš visų šventųjų dieną linksmai švesti Heloviną. Vyresnioji karta sako, kad tai matydama jaučiasi kiek keistai, o tuo tarpu jaunimas nesijaučia paminęs lietuviškas tradicijas ir tiesiog džiaugiasi proga, kad gali pasidaryti dar neišbandytą grimą ir išgąsdinti draugus. Iš tamsaus kampo išlenda numirėliai, vaiduokliai, kitos šiurpios būtybės. Helovinas prasideda. Štai Šiaulių studentai net visą šiurpę vaiduoklių miesto istoriją sugalvojo. Klaikių labirintų paverstuose universiteto koridoriuose apsigyveno išgalvotos, bet būtinai gąsdinančios būtybės. Statybėte, kur yra mirusi ranka iškišta iš maišyklės, taip pat kambarys, kuriame vyko nužudimas, taip pat yra vaikų darželis, kuriame vaikai žuvo ir dar pasiliko jų kūno dalių. Taip pat yra kalėjimas, kur žuvo kalinys. Tai
tiesiog miestas, kuriame nebėra gyvybės. Svarbiausia Helovino pabaisų užduotis – išgąsdinti vienas kitą. Budeliai, vaiduokliai ir numirėliai sako, kad dažnam tai pavyko. Iš pradžių buvo kraupoka, nes aš įėjau ir aš nebuvau mačiusi, kaip čia viskas tamsoje dedasi. Aš įėjau ir vienas iš mano kursiokų atšnekėjo, iššoka man iš šono, ta prasme, ir mane išgąsdino. Aš tikrųjų, atrodo, žinai, kas kur yra, bet iš tikrųjų pats jis tiek įsigąsdinęs. Nu, labai buvo panašiai pjūklą, nes visokių lavonų pilna priguldytų, tai labai įdomi. Matosi, kad renginių organizatoriai labai pasistengė, nes nu, ta prasme, tikrai ne per vieną dieną toks yra padaromas. Tai baisu? Ne, įdomu. Helovinas – nelietuviška tradicija. Artėjant vėlinėms Lietuvoje priimta susikaupti, liūdėti, būti su šeima, o mintimis su išėjusiais anapilin artimaisiais. Tuo tarpu Helovino linksmybės liejasi per kraštus. Bet ir vyresnioji karta jau sako susitaikiusi su tradicijų pokyčiais ir net patys eina linksmintis. Šiek tiek mes praslinkėm, mes daugiau pasiūlom gal kaip karnavale, nes iš tikrųjų tai ta šventė nu, mums nelabai priimtina yra. Bet pati idėja, kad kūrybiškumas, kad jaunimas renkasi, iš kažkokių atmainų reikia pakeitimo, kad būtų įdomiau jiem. Anglijoje, Airijoje tiesiog Helovyną vaikai persirengia tokiais buvais, ten, ar šiaip kostiumais, eina prašyti saldainių. O čia tapo taip tradicija, kad paįvairinti tą studentų gyvenimą ir leisti sudalyvauti tokiam kraupiam. Lietuva, kadangi į vakarų pasaulį vis po truputį veržės, tai manau, kad tai yra gerai, kad tas vakarų šventas ateina į Lietuvą. Tai visgi vakarėjom ir vakarėjom. Tiek. Daugelis džiūgauja, kad ši šventė tiesiog puikiai proga sugalvoti ką nors naujo, ko per jokias šventes negalima išbandyti, kad ir naujas grimo galimybės. Noriu būti panelė iš mirusiųjų miesto, kad net tai bandžiau atvaizduoti sudegusi, iš numirusio, kaip prisikėlusi, papuvusi veido ir taip pat ranka. Na, nežinau šiaip. Ta prasme, šiaip žiauriai gerai sėkėsi, nes bent jau pirmą kartą taip dariaus. Helovinas rengiamas prieš pat lietuviškas vėlinės. Helovino ištokos glūdi senovinėse kelių šimtų metų tradicijose. Vadinama vaiduoklių šventė, ko gero, kilo iš keltiškų tradicijų, kai naujieji metai skaičiuoti nuo lapkričio pirmos, kai labai atvėsdavo orai ir naktis tapdavo daug ilgesnės. Matyt, tada ir kilo asociacijų su žmogaus mirtimi. Tikėta, kad tą vakarą mirusieji grįžta į namus, o toliau jau duota laisvė vaizduoti ir simbolių kūrimui. Tenka išgirsti, kad persirengus klaikiu personažu atsikratoma pačių baisiausių savo minčių, o nusimetus baisų apdarą siela lieka tyresnė. Dabar infostudijoje trumpa informacija šilumos energijos vartotojams. Pagal parengtą legionėlių prevencijos planą daugelyje daugiabučių iš vandens čiaupų tekės karštesnis vanduo. Šiaulių energija informuoja, kad siekiant užkirsti legioneliozės židinių susidarymo galimybėms, gyvenamųjų namų karšto vandens tiekimo sistemose, savo prižiūrimuose namuose, lapkričio mėnesį atliks prevencijos darbus. Šių darbų metu karšto vandens temperatūra vandens šildytuve bus padidinta iki 65 laipsnių. Vartotojų čiaupose iki 60 laipsnių. Atitinkamai taps karštesni ir gyvatukai. Esant aukštesnei nei 65 laipsnių temperatūrai, legionėlės žūva. Tačiau rekomenduojama tokią temperatūrą išlaikyti ne mažiau kaip 25 ar 30 minučių. Gyventojų prašoma atsukti karšto vandens čiaupus ir per visas karšto vandens ėmimo vietas nuleisti vandenį. Primenama, kad gyventojai minėtų darbų metu turėtų būti atsargus naudodamiesi karštų vandeniu. Tiek naujienų šią savaitę, toliau kriminalai ir savaitgalio orų prognozė. Infostudija darbą tęs kitą savaitę. Pirmadienį su jumis jau sveikinsis kolegė Aušra Laurinkienė. Ačiū žiūrėjusiems, jaukaus ir ramų savaitgalio. Kraupios avarijų pasiekmes dažnai turi vieną priežastį – kiaulišką elgesį už vairo. Jis gali bet kurį paversti faršu. Kiaulėms ne vieta kelyje. Išlikime žmonėmis, būsime saugesni. Sinoptikai žada gražų rudens savaitgalį. Ir šeštadienį, ir sekmadienį bus giedra. Lietaus nesulauksime. O termometro stulpelio padala pakils ir aukščiau 10 laipsnių šilumos. Na, o šiandien termometrai rodys 0-2 laipsnių šalčio. Rytoj dieną 4-6 laipsnių šilumos. Sekmadienį orai bus kiek šiltesni.
Temperatūra sieks 9-11 laipsnių aukščiau nulio. Kitos savaitės pradžioje temperatūra išliks panaši, tačiau pirmadienį dangų jau neuždebėsys.